Tai tikrai smagu, kad lyga rodo dėmesį jau jaunimui, pirmą kartą toksai. Aišku, mes su varžovai žaidžiam ir nacionalinį lygą to pačiom sudėtim, bet tikrai, kad parukasėm kažkur matome, manau, kad ir tom komandom gal bus toksai dėmesys kažkiek tai, nes tikrai mūsų krepšinis priklauso nuo jaunimo, kiek mes jiems dėmesio duosim, kiek mes į juos kreipsim dėmesio, manau, tai turėsim rezultatą. Taip kad. O apie rungtynės, tai manau, kad pirmas du kėlinius tikrai labai gerai žaidėm, ką buvom suplanavę, tą ir darėm. Tai nemažai kas gavosi, aišku, po pertraukos varžovai išėjo daugiau užsivedę, mes gal šiek tiek tokie apsnūdę ir varžovas prisivijo, bet smagu, kad išlaikėm tą atstumą ir nesugriuvom, kaip sakau, atlaikėm ir pabaigėm rungtynės gale jau kontroliuodami rungtynės. Komandos žaidėjai jautė, kad vis tiek iškovotas trofėjus, titulas, ar tiesiog eilinės rungtynės? Ne, tai eilinių rungtynių su Vilnium, su Lietuvos Rytu mum nėra, taip kad čia jaunimas tą žino ir varžovas tą žino turbūt, taip kad ir matė, tai ir emocijų buvo, taip kad ne tiek tą taurę, bet kaip pergalė prieš principinį varžovą, čia nedraugiškos rungtynės, bet viskas susideda, kiekvienos rungtynėse norim siekti pergalės, čia natūralu ir taip auginam tą jaunimą. Labai gera idėja, aišku, tikrai, kadangi, manau, tai yra geras pavyzdys visom LKL komandom, kad tas išauktų didesnį turnyrą. Ir manau, kad tai yra paskata tokia visom kitom komandom irgi sukurti tas dublerių komandas. Ir tada, manau, tikrai bus ir tam jaunimui ir nereikės niekur minties tokios, kad važiuot kažkur. Ir jie visi žais čianais ir mes juos tikrai išugdysim ir manau, kad... Nes mūsų mokykla nėra bloga lietuvių. Treneriai, patys krepšininkai, aišku, jie dar jauni, jie jauti, kad tai yra, sakykime, toks principinio varžovų mūšis? Jos visą laiką yra. Galbūt tos tokios energijos nebuvo, kaip sakykime, tos gal to jaunatviško, tokio biški tokios apsivėlusios, bet gal nenoriu teisintis, kad ten ryte ar dar kažkas varžybos, bet tokio gal trūko kažkiek iš šalies žiūrinti, kad to tokio jaunatviškos energijos, galbūt to rezultatą per didelį mes paleidom pirmoji pusėje, kas ir lėmė tą mūsų pralošimą. Teisėjavo legendiniai teisėjai, turit priekaištų, turėsit. Negaliu išsakyti dabar. Ne, jokavai, viskas tvarkoj. Negalėjom nieko prisikabinti. Jie nepametė to savo jutimo vis tiek. Treneriau, jums pačiam, taip minėjote, jums pačiam šios funkcijos. Didelis prioritėtas buvo ruošintis, kad yra NKL pertrauka, o kaip ruošite šioms? Mes daugiau išnaudojom. Dabar vėl aš bus, sakysim, kad šita mano bus pasiteisinimas, nes mes tikrai tą savaitę, kadangi žinojome, nėra NKL varžybų ir mums prieš atkrintamasis mes daugiau skyrėme tam fiziniui pasiruošimui ir daugiau tokios buvo sunkesnės treniruotės, bet tai nėra pasiteisinimas. Kaip sakant, ir pralošėm, manau, ir Žalgiris tą patį darė. Aš nekalbėjau su Tomu, bet manau, kad jie irgi tą išnaudojo kažkiek tai fiziniam pasiruošimui. Tai tokio specialiai, kaip sakant, ruošimosi šitom varžybom nebuvo. Čia sakau, tas optimistinis planas, bet norėčiau, kad tai būtų. Kažkiek tai tas, galbūt nors ne tai, kad visos, nors būtų, sakėjim, kokios šešios komandos turėtų tas jaunimo programas, tai manau, būtų tikrai labai gerai.